Na ką, mėlyjei, labas rytas, sakau, įrašysiu jums žinutę rytinę, na ir aš smaginsiuosi savo pusrytėliais. Tai va, ir pasiruošiau savo vat, staliuką spalvotą arbatytę. Aš naudoju fenugreek, aš nežinau, kaip čia vadinasi, turbūt... Pankolio sėklos, ar ne? Pankolio sėklos, bet čia dar buvo dar kažkokia arba tada maišyta, nes truputį pasidrumsta, bet tai nesvarbu. Tai vat, kai tos pankolio sėklos man išbrinksta, aš jas netgi ir sukramtau. Jos tokie kaip anyžas, va, kaip pankolis. Kai pankolio nėra, nusipirkti ar ką, tai aš vat, pasimėgauju tuo skoniu, vat, būtent tas sėklytės sukramtau. Nu ir pankolis yra labai sveika iš viso daržovė. Mano viena iš mylimiausių daržovių pankolis yra, tas baltas toksai. Italijoje jisai pats geriausias kokybės yra. Ir o visada vežiuosiu šitą arbatėlę su savim. Kodėl? Todėl, kad jeigu pilva pučia ar ką, tai aš vatuoju tą arbatėlę, pavyzdžiui, atsigeriu. O ryte irgi fainai tokia arbatėlė, raminanti. Tai vat. Nu ką, mėlėjai. Prie vakarykštės, vakarykščio... Pratesimo dar apie tos vat, neigiamas minusinės ir pliusinės. Ir šiandien va, dar aš pasigirsiu, žiūrėkit, pas mane irgi teršia vis dėlto. Vakar buvo, matyt, vakar buvo pirmadienis, ne, bet ničerta turbūt mėgoja. Dabar žiūrėkit, kokie parazitai skraido, matot? Tai ką aš noriu tom parodyti, mėlėjai, kad nereikia koncentruotis į tą, suprantat? Nes jeigu mes pradėsim koncentruotis, mes žinom, ką jie čia daro, mes žinom, kaip jie įsidirbinė. Vadinasi, tik tai mes žinom dar vieną dalyką, kad visi politikai ir taip toliau, jie visi, jiems yra dalampiški, bet aš nesprantu vieną dalyką, tik tai tada klausiu savo, aha, bet jiegi ir ant savų galvų pirškėsi asilai. Bet matyti, jiems babkės yra svarbiau už viską, suprantat, kad užsičiaupti ir nekarksėtų. Tai va, gauna babkių už va šitas operacijas, nu, arba čia karinį, kokie žinot, va skraidūnai, pažiūrėkit va, kaip įsidirbinėja, nes aš vakar filmavau, mano video galit pastebėti, ten skrido vienas lėktuvas ir lėktuvas visiškai nepalieka žymių. O čia, matot, va, kokie grožiai. Nu, bet ką, kad ir koks bebūtų negatyvas, aš į šitą negatyvą nekreipiu dėmesio, niekur nepabėgsim. Irvus nesulysim, nes mums reikalinga saulė. Aš paprasčiausiai tik tai galvoju, kad aš esu kosminė būtybė, aš viską galiu sukurti aplink save. Nu, tai ką tada, aš žinau, kad va taip jie daro šitie, ane, parazitai, nu, tai tada aš valausi. Suprantat? Valytis mūsų niekas neišmokė, kaip ir energetiškai. Mums niekas nepasakojo apie valymąsi. Niekas mūsų nemokė. Nei mokykloje, nei darželėje, nei dar kur nors. Bet jūs patys logiškai pradėkit mąstyti, žiūrėkit. Nu, aš vat, jau senas video ir aš visą laiką vis dar noriu pasikartoti, pasikartoti, nes gali būti žmonių, kurie dar negirdėjo, nematė ir taip toliau. Dėl ko Inga va, taip kalba apie tą energetinį valymąsi? Va todėl, kad vakar tam video, kur pasako apie minusinės ir pliusinės tos debesėlis, ane? Ta visa negatyva, ne? Kaip išsivalyti iš namų, iš savo galvų, iš savo aurų, iš savo energetinio lauko. Nu, būtina tada valytis energetiškai. Suprantat? Nes kai mes būnam prispausti, vat, kai depresijos, pavyzdžiui, užeina panikos priepoliai, kai vat, tie, vat, nu, demonių šitos visos jėgos mus spaudžia, ta tamsa, ar ne? Tada jūs jaučiatės, kad nėra erdvės. Jūs tada jaučiatės, kad kažkas jūs spaudžia, jūs nesuprantat, kas spaudžia, nes jūs nematot, kas spaudžia, bet jūsų vidus žino, kad jūs kažkas spaudžia ir jum ankšta darosi. Negera, kai tik ankšta, tada liudesys ateina, baimės visokios ir taip toliau. Kai mes pradedam valytis energetiškai, kas tada vyksta? Atsiranda erdvės. Suprantat? Erdvės atrodo prasiplėšė, bet žinokit, aš va čia sėdžiu ir kaifuoju, nes tas toksai geras kvapas tų apelsinų vat, žiedų. Aš nežinau, aš pas mane namuose yra apelsinų vat, sardiniai, tai visą laiką, kai pradarau tolėto langą dušo, ryte kaip išeinu, tai toks aromatas, kai žydi tie vat, jau apelsinai. Aš nežinau, jie panašus tas aromatas į tarp jazminų, vat, baltos tos gėlytės ir dar toks į saldus, skanus aromatas. Vat, aš irgi užtat visada nešioju su savim apelsinų tą, kad prisiminti ir visą laiką už ausų pasitepiu, už kaklo visur čia prisitepliuoju.
Tai va, mėlyjei, kai mes pradedam valytis energetiškai, kas gaunasi, kad prasiplečia erdvė. Suprantat, prasiplečia erdvė, tai vadinasi, galima ir lengviau kvepuoti, galima lengviau mąstyti, galima lengviau judėti. Nes jūs patysgi suprantat, jūs nebemaži vaikai, ar ne? Kiti sako, ai, man gerai ir su vėltam kambarį, aš tarp savo visokių nesąmonių, aš viską atrandu, kur yra atsit tenai suvelta, bet aš viską atrandu, čia man nereikia jokios čia tvarkos. Tai yra netiesa, tai pasiteisinimas yra, suprantat? Tai paprasčiausiai yra demoninis pasiteisinimas, kurie galvoja, kad jeigu privėltam kambarį, kur jūs nejudina ten savaitėm dviem tų daiktų, vis kraunasi, kraunasi kaip koks šikšlynas ir jums vis tiek yra gerai, ai, čia aš viską atrandu. Tai va, čia yra juodųjų, tamsiųjų jėgų pasiteisinimai. Jeigu žmogus eina prabudimo keliu, va, kai žmogus supranta iš tikrųjų, kas yra energijos, niekada nesėdės apveltoj aplinkoj. Žmogus niekada nebus apsivėlęs, apsišniaukštės. Užtat sakau, ne tik, kad fizinė erdvė, jūs netgi įdomiai labai veikia. Pavyzdžiui, jūs išplaunat kambarį, sutvarkot viskas, vaikai grįžta iš mokyklos, sako, o, kaip faina, ne? Net vaikai jaučia, kad ta, o, tokia energija, faina, ne? Tai vat lygiai tas pats. Suprantat? Aš dabar vat stebiuosiu irgi. Prieš 3-4 metus pradėjau kalbėti apie Lauros smilkinimą. Lauros smilkinimą mes darydavom su magijos mokytoja. Prieš 17 gerų metų niekas apie jokius laurus nekalbėjo. Dabar, žinokit, beveik visuose YouTube'ose kalba apie Lauros smilkinimą. Man toks juokas įmas, sakau, va, nu reikėjo prabūsti žmoniai. Nu reikėjo prabūsti ir pradėti valytis erdves. Nes senais laikais, jeigu tu pasakytum, kad reikia išsivalyti, išsismilkinti su Lauro lapu erdvę, sakys, tu čia raganauji, ką tu čia darai? Suprantat, ir tas smilkinį pasuks. Tai aš jau, kai smilkidau senais laikais, kai, ypatingai, kaip, pavyzdžiui, su ritualais dirbam ar su magija, ta visa informacija, tai reikia tą erdvę prasivalyti. Suprantat? Reikia prasivalyti. Tai yra nepagarba. Jeigu tu darai magiją ir tu bendrauji su tom energijom aukšto lygio, įsivaizduokit, jūs pasikviečiat draugą prie į apterštą energetiką. Tai mano mokto žodžiai yra. Mėlėjai, sako, susitvarkykit savo kambarius energetiškai. Mes sėdim kaip dundukai, 11 mokinių buvo. Ir galvojom, kaip čia bralsius susitvarkyti energetiškai. Nu, tai ką jūs galvojat? Nu, sakau, išsiplausiu, aišku, viską tenai susitvarkysiu, apsitvarkysiu kaip ir normaliai. Tvarkomės kiekvieną dieną, ne, grindis įsiplaukom, įsiplaunam dulkes, išsivalom ir taip toliau. Nu, jau čia mano švari, ne, šito neužtenka. Tai vat reikia subtilių pagalbininkų, kurie išvalo vibraciją ore. Suprantat? Energetinį lauką. Ne tik fizinį lauką, bet energetinį lauką. O tai ir yra lauro lapai, paskui visokie kitokie tie smilkintojai, nu, baltasis šalavijas, ten dabar visokių mandrumų yra, ar ne? Bet suprantat, kiekvienas turi savo paskirtį. Tai va, lauro lapas, mano būdavo, visą laiką turi būti pastovi ir titri arbatmedžio aliejus. Titri. Suprantat, su juo apsivalyti. Ir su smilkalais man mokytoja patardavo, kad geriau apsinuoti, tai žinot, kaip būna indiškai visokie smilkalai, ten krišnai, tai naudoja, ten tie yra toksiniai smilkalai, tai aš jums patariu jų nenaudoti. Suprantat? Nes ten prideda kokių ten chemijų, ten jie smilksta, ten jie garuoja, bet jie yra negerai mūsų sveikatai. Aš niekada magijos metu nenaudojau smilkalų. Tai va, tik tai lauro lapas, bet su lauro lapu taip uždūminu, kad nesimato nieko, suprantat, kambarį. Tai va, lauro lapas, dar kartą paminėsiu, jau yra video pas mane, kiek daug yra šita, bet gali būti naujų žmonių, kurie užklysta ir nežinojo. Lauro lapą, kai smilkinat, pasiruoškit sausus lauro lapus. Tai nereiškia, kad vieną lapelį jūs turit smilkinti. Jūs gniužtę, paimkit, įdedat į indelį, į kažkokį podelį, nu, kur nagų nenudegtumėt, suprantat. Bet ten žmonės jau tokie kreatyvūs, jūs jau patys sugalvosit. Kiti sako, man nesmilksta. Mėlėjai, darykit tol, kol pradės smilkti. Nebūkit maži vaikai, o pradėkit repetuotis. Į blešinę galų gale, konservų kažkokią dėžutę, suprantat.
prasikirpkit tenai, padarykit tokias skilutes, kad oras beškiai eitų. Nu, grilio modelis, kaip yra, ne, kai grilinat šašlikinės visokias, taigi žinot, kaip pasidaryt, kad smilktų to žarijos. Nu, tai ir čia tas pats. Ir pridedate tą blešinę tų lauro lapų, nu ir pradedat smilkinti. Kūčia, ta kučka tokia, suprantat, nežinau lietuviškai to žodžio. Nu, sauja tokia gerų lauro lapų. Ne vieną lapelį ten pasiemat ir jisai nesusmilko ir jis nieko neišdūmino. Jūs turit rimtai išdūminti savo namus. Visus kampus apeiti, nes kampuose tenai prižėlė energetinių lervų prilypusių, suprantat. Kampuose paskui tagi druską, rūpę druską pridėkite visus keturis kampus ir kas savaitę tą druską nuleiskite į tualetą, druską irgi sugeria, suprantat, visą šitą bezabraziją. Tai va, lauro lapas tiesiog nuramina psichologą. Baigėsi bemiegės naktis, ypatingai tuos, kuriuos kamuoja bemiegės naktis, įsismilkinkit savo miegamuosius, įsismilkinat, ar ne? Ir prieš einat gult, pasidarot Wim Hof pratimą. Viskas ir jūsų kūnas nurymės, atsipalaidavęs nuo parazitinio proto ir jūs einat ramiai ilsėtis, atsiregeneruoti savo energiją miego metu. Taip. O paskui namus reikia valyti vat su titri. Titri jau išmokit, mėlėjai, titri. Einat į darbą, su titri pasitepat pėdas. Aš visada tepuosiu pėdas, kojytės, pėdas. Tai vat, išmokit. Titri visur galite naudoti. Plauti rūbus, ypač vaikam. Jeigu vaikai neramiai miega, tai su titri tepat, kojytės, padukus ir su lavanda. Ypatingai juodus rūbus, tamsius rūbus reikia plauti su arbatmedžiu, skalauti į mašiną, kai skalaujama tą skilti. Įdeda 3-4 lašiukus, nes tamsus rūbai pritraukia negatyvą. Jūs įsivaizduojat? Ar mums kada nors kas nors pasako apie tokius dalykus? Niekas nepasako. Nu tai va šiandien reikia išmokti tokius dalykus. Tai va. Ir iš viso, kas turit šeimą, mažus vaikus, prie mažų vaikų lenda tie visi, nu, monstriukai tie visi, reikia turėti ir titri, ir mandarino aliejų, garinti vaikų kambarį, kad vaikam būtų ramesnė psichika, nes dabar per psichiką labai smarkiai kala, suprantat, ir lavandas, vat ramybė, vat bent jau tie trys aliejukai, suprantat? Jau kas negali sau leisti tenai turėti visokių kitokių skirtingų dalykų. Tai va, reikia pradėti mokintis, va tas erdvės valyti, suprantat? Valyti. Ir, nu ką, ką čia dar norėjau paminėti? Ai, apie tą energetinį švarinimąsi, tą togi lauro deginimą, suprantat? Ji niekas nekalbėjo apie tai, daugam labai nepatinka tas lauro deginimas, o nepatinka tai ne tiem žmonėm, tiem vyrui ar žmonui, o velniams nepatinka. Jie pradeda šakotis, kai paskui jie primsta, viskas dingsta. Tai jeigu tokia situacija pas jūs namuose yra, tai tada smilkot lauro lapus, kai nieko nėra namuose. Išsmilkot, išdaužot visas kėdės sėdynės ir viskas. Ir kai grįžta namo, visi namuose, su titrija užkvėpinta, su apelsinais prapurkšta ir dingo tie visi lauro lapai. Lauro lapų kvapas. O lauro lapas kvapas, vienu žodžiu, ramina mūsų psichologą. Tai va. Yra labai, labai svarbus tas lauras. Ir antiseptikas, jį galima ir gerti, jį galima nuo parazitinių, antiparazitinis tiesiog ir antiinflamatorinis, antiuždegiminis. Nu, lauro lapas yra stebuklas, kuris užaugo ant mūsų žemelės. Ir jo esencija, vat, jeigu galite atrasti eterinį aliejų lauro lapų, tai vat, irgi labai gerai. Ypatingai žmonėm, kuriem vat, psichika nestabili. Supranta? Ir per lauro lapą, lauro kvapą atsidaro kiti lygmenis mūsų pasąmonės. Tai va, mėlyjei. Apie šitą niekas niekad mum nekalbėjo, apie šitą niekas nepasakojo, apie tą energetinį valymąsi, o jeigu tik tai pradedam kažką smilkinti ar daryti, iš karto pradeda pulti išorinį aplinkinį, kad mes jau raganaujam. Įsivaizduokit, ant kiek esam
kaip pasakyti, ant kiek esam atbūkę, kad nesupras, kad yra energija. Kad nesuprantam, kad yra energijos, va tie blogi. Mes suprantam, kad yra pykčiai, kivirčiai, žudynės, negeri dalykai ir taip toliau, bet nesuprantam, kad tai viskas yra surežisuota, sumanipuliuota per va šitas visas negatyvės energijas. Suprantat? Nes kuo daugiau bus išvalytas energetinis laukas, tuo mažiau bus tokių negerų atsitikimų. Tuo mažiau bus tokių kažkokių negerų dalykų. Jūs suprantat? Tai va. Todėl būtina ne vieną kartą valytis, o pastoviai. Tai va, aš sėdžiu ir kalbu. Sėdžiu ir kalbu. Aš atvažiavau, va, pavyzdžiui, Korėją. Aš apsistoju kažkokiam tai viešbutį. Ir aš valausi savo erdvės. Ir prasismilkinu, aišku, žiūriu, kad ten detektoriai nebauptų, atsidarau duris. Ir prasismilkinu, ir su T3 prasivalau. Vienu žodžiu, aš pasidarau savo erdvę. Ten, kur aš vaikštų, kiek įmanoma, kiek aš galiu, aš ją apsišvarinu. Suprantat, mėlėjai? Tai yra gyvenimo, jau, kaip pasakyti, reikalingas toksai dalykas, kad taip pat kaip jūs dantis ryte valote, suprantat visu. Taip pat kaip jūs kambaris plaunotės, ar ne, taip ir čia. Lygiai tas pas. Tai va. Gaila, aišku, kad gaila, kad iki tiek dasirytom, kad energetinis valymas atrodo mums jau kaip raganavimas iš karto, suprantat, ir nepaaiškinsi tu tiem žmonėm, kurie yra labai žemos energijos. Jie niekada to ir nesupras. O jūs nekreipkit dėmesį. Jūs tiesiog darot savo darbą. Tai noriu dar, sakau, vat, man labai patinka, kai vat, su žmonėm pabendrauju, pavyzdžiui, apie kažką tai tenai pakalbam ir tada man atsiranda tokia tematika, ar ne, apie ką reikia vat, pašnekėti, išnekėti, kad ir daugiau žmonių išgirstų vat, šitą situaciją. Kaip sprendžiam situaciją, ar ne? Nu, vat, įvyksta negera situacija, sako, ai, tu Inga vis šneki, išlaikyti aukštas energijas, bet vat, atsitiko kažkoks dalykas ir energijos iš karto nudrybo. Suprantat? Vat negatyvus dalykas, aš suprantu, o jūs galvojat, kad man nebūna negatyvių dalykų ir būna, tik tai aš kitaip juos reaguoju. Dabar žiūrėkit, nu va, ir viena man sako mergaitė, nu vat, viskas buvo fainiai, skraidau čia, save valausi, viskas puiku, einu čia į darbą, geros energijos vaibui. Ir vieną dieną, nu, vat, pametu, nerandu dabar dokumentai, dingo dokumentai. Iš karto galvoj prasideda scenarijai. Prasideda scenarijus, kad dingo dokumentai, pamečiu dokumentus, toliau tada scenarijus tiesis. Kiek dabar bus valachytos, kiek dabar reikės man tenai eiti, daryti, vėl ten užklausti, vėl pakeisti pasvardus tenai. Tiek man dabar daug dalykų. Nu, suprantat, jau scenarijus didelis išsipučia, ne? Visokių negatyvių dalykų ten plečiasi tas scenarijus. Ir jūs tą energiją atiduoda tam scenarijui. Bet kai tik tai vyksta kažkoks negeras dalykas, jūs pažiūrėkite, kur tas fokusas, kur eina jūsų tas fokusas, kur, vat, į ką nusikrypė tas jūsų fokusas, kai jums įvyko tas negeras dalykas. Iš karto, vat, negatyva, vien negatyvas pradeda važiuoti filmutė tokia, vien negatyva, iš karto sustabdot. Nes jūs dabar blaiviai pagalvojat, atsitraukėt nuo šitos situacijos ir pagalvojat, aha, reikalas jau įvyko, dokumentus pamečiau, visio. Ar aš dabar nervuosios, ar aš dabar panikuosiu, verksiu, žliumsiu, daužysiu, spardysiu, nužeminsiu energiją, ar jie man tie dokumentai atsiras? Ne. Jiegi man neatsiras. Abrakadabra nebus, aš jau juos pamečiau. Bet gali dar būti du variantai, kad jie kažkur užkryto namuose ir jų nerandu, va tiesiog ar naminukas paėmė ir patraukė. Ir aš dabar jų, pavyzdžiui, nerandu. O jeigu viskas gerai, susišvies ir dar jie atsiras tie dokumentai. Tai va, jūs įsivaizduojat, kiek jūs energijos praradot, kai jūs puolėt į tą panikos priepolių, kai jūs pradėjot save kaltinti, kokia aš neveiksla, kokia aš kvaila, kaip aš nebuvau atidė, kodėl va, reikėjo kitaip padaryti. Visos šiandien nesąmonės mums nereikalingos. Įvykis įvyko, dokumentus pametėt. Viskas, mėlėjai, susitaikėt. Aha, gerai, pamečiu dokumentus, dabar ką reikia daryti. Gerai, pirmas dalykas, aš dar pravartau visus namus ir pasižiūriu, ar nei vieno kišenį nėra, ar nei vienam rankinukė tašė ir taip toliau.
pasižiūriu visus drabužius, skalbimo mašiną, bet kokiose vietose, spintelėse, virtuvė ir taip toliau, už virtuvės, už spintelių, už drybę tenai ir už lovos ir taip toliau. Niekur, jeigu nėra, 2 dienas prasieškojo, 3 dienas pasieškot, supratot, kad, nu, tikrai pamečiau. Nu, viskas. Planas B. Kaip dabar atsinaujinti, ką reikia daryti, reikia paskelbti, reikia tenai policiją nueiti, pranešimus padaryti. Aš žinau, kad šitą valachytą niekam nėra maloni, bet o ką dabar jūs padarysit? Jum tą valachytą atsitiko, neaišku, dėl kokios priežasties, gal išbandyt, pažiūrėt, kaip jūs reaguosite į negatyvę situaciją. O jūs sureagavot kaip kūrybinė būtybė. Jūs suprantat, kad tai yra žaidimas. Argi reikia pergyventi dėl to? Nu, aišku, kad jums atims laiko ekstra, atims ten tą. Nu, nepasėdėsit tėliko, nepasėdėsit, nepabūsit telegramę, per tą laiką reikės dabar tvarkytis, atsinaujyti visus dokumentus. Suprantat? Tai va. Nes jeigu jūs nervinsitės, jeigu jūs kursit tą negatyvų scenarių, ar tie dokumentai atsiras, va šitą vis pagalvokit. Ar apsimoka rėkti, ar apsimoka nervuotis, arba vaikas jau kažką sulaužė padarė. Nu, ar apsimoka ant to vaiko rėkti, aš kažkada sakiau jau video. Nu, jau viskas, daiktas sulūžęs. Tai kas jums dabar svarbiau? Ar vaiko psichika, ar ne? Ar vaiko psichika, ar tas kažkoks sulūžęs daiktas, niekis, daiktalas, nu. Suprantat, bet mes buvom taip užauginti, mes buvom taip įdiegti, taip ir taip toliau, ir tos visos programos, šablonai, ir taip toliau. Tai vat, aš ką kviečiu jūs, mėlėjai, kai įvyko negeras įvykis, negera situacija, nustenkit, nusulūžo kažkas, nu aš žinau, kad bus ekstra šyčių. Bet reikia atkreipti dėmesį, jeigu pradeda dušti visokie ten daiktai, vamžiai, vamždinai, prakiurti, aplėja, lūbos, ten kaimynai, dar kažkas jums įsilieja, kažkokie negeri dalykai, čia jau reikia atkreipti dėmesiuką. Čia jau reikia susitvarkyti energetiką. Nes pas jūs atsidarė kanalas, per kurį bus nutekinami pinigai. Suprantat, yra 2 skirtingos situacijos. Kad kai reikia jau atkreipti dėmesį ir susitvarkyti energetiškai, suprantat, kad nebebūtų tų pinigų išeiti įmonės, vat kaip užsisuka toks vilkelis, prasideda lūšta mašina, lūšta daiktai, sustojo tas, anas, anas, anas. Pirmiausia, pasikalbėkit su visais daiktais, kurie lūšta ar užstringa, ar dar kažkas tenai. Nuskalbimo mašinas, ta benkia, vėl čia kažkas užstrigo, ta reikės kviesti. Bet kai jau pradeda daug dalykų pradėti lūžgės, tada jau yra aliarmas, kad kažkas jūs nužiūrėjo. Kad kažkas jums uždėjo programą. Tada atsisėskit ir pamastykit, išjauskit, pradėkit išmot dirbti energetiškai, kurią vietą reikia išsivalyti. Kas jums užpavydėjo? Užpavydėjo ten kokia, norėjau pasakyti vieną žodį, bet sustojau. Dabar, kad nepasakyti žodžio. Nu, kokia babose. Babose kažkokie užpavydėjo, kažkokiam ten jūsų darbe, ar kažkokie, kur buvo susiriejimas su tą moterim, pavyzdžiui, prieš savaitę, ne, ir po to savaitės prasideda keisti dalykai namuose, kaip kad atrodo, kaip tyčia, viskas lūšta, viskas byra ir pinigus reikia išleisti. Tada ta babose, vadinas, ta pindose, atsiprašant, jum jau uždėjo programą. Nu, tai jeigu jūs negalite nueiti kreiptis pas energetiką, išsivalyti to dalyko, pradedat pats valytis. Rašot vardą ant lauro lapo ir deginat visus. Visas programas pasiūstas, visus dalykus kainai nužiūrėjo. Deginat ir susigražinat jūsų finansinę gausą į pradinę padėtį prieš tai, kai buvo susipykimas su tuo. Regresuojat jūs patys atgal, susikaupėt ir anuliuojat viską, ką šita moteris jums padarė. Ar tas vyras, taleiskim. Jeigu jūs galit atsekti, nuo kada jums prasidėjo tokie negeri atsitikimai, kad pradėjo viskas lūšti ir taip toliau. Aš žinau, kad tai nėra lengva, aš suprantu, mėlėjai, bet taip yra iš tikrųjų, taip veikia energijos. Taip veikia mūsų energetiniai laukai ir taip veikia visas pasaulis, kas mus supa aplinkui. Bet atminkit vieną dalyką, dėl ko Inga apie tai visą pasako, dėl ko aš jums pasakoju ir aiškinu. O todėl, kad va, tas energetinis valymas, švaros darymas kiekvieną dieną, ar ne,
Jūs, kai kiekvieną dieną valotės, tvarkotės ir darotės, jūs automatiškai stiprinat savo apsauginį sluoksnį tą. Jūs automatiškai didinat savo erdvę, kaip sakiau pradžioje video. Jūs automatiškai įsiplėšėt ir tada, va šitie visi blogiukai, kurie jums palinki blogo, ten to ar nužiūri, ar dar kažką ar palinki, ir prilinki, ar priburi, tada nebegali taip greitai prakalti jūsų apsaugos. Negali įsiveržti ar jums pakenkti, nes jūs padarė tą sluoksnį šviesų storą, suprantat, tvirtą. Ir visi tie astraliniai vampyrai, žiurkėnai ir iš tų žemų vibracijų, zombi tie, kur antra dimensija, pirma dimensija, ten tie visokie zambekai, jie nebegali prie jūsų kaip kokie siurbelės prilypti. Suprantat? Nes jūs jau esat per stiprus, jūs jau per daug aplink save suakumuliavot šviesos. Tada yra žymiai sunkiau pramušti jūsų kevalą. Tada tiems interferentams reikia panaudoti dar daugiau energijos, kad galėtų nuo jūsų nusirpti. Jau jiems tada nebeapsimoka. Tada jie ieško aukų, kurie dar nesamprotingi, kurie dar neprabūdė, kurie dar maudosi, murkdosi liūne, kurie sėdi depresijai, va ten jų yra duona. Sprantat, mėlėjai? Ką Inga per savo pamokėlės jūs moko. Tai va. Kaip vakar dar irgi kažkas įdėjo tą, tokia mergaitė yra, jinai dainuoja tokią angelišką muziką, jinai tokia labai įdomi, interesna yra. Ir tiek tos meilės įsikūnymas, toks jos balsas, toks angeliškas, tokios aukštos natos pasienai, iš tikrųjų taip gražiai dainuoja. Ir jinai čenelina, jinai jungės, man atrodo, irgi su aukštesniais sluoksniais. Tai jinai irgi labai gerai papasako, bet jinai jau taip išvaizdžiai papasako, kaip tos lervos prisikabino prie mūsų ir kaip jos nusirbinėjo, pat kliučka vadinasi rusiškai, ir jinai aiškina, kaip nu, vat, nuo jos atsitraukti, kaip jie atsikratyti. Tai vat, čia tas pats per tą patį, ką ir aš pasakoju, tik tai jinai šiek tiek taip va, išvaizdingiau, gal net nežinau, pasako rusiškai, kas nemoka rusų kalbą, tai aš išversiu. Tiesiog, vat, kai vyksta ta situacija, suprantat, negatyvi situacija, kad nenužeminti energijų ir kad neduot jiems to, kaip kad prieimo, nes kai tik jūs nužeminate energetiką, kai įvyksta kažkoks negeras įvykis, jūs duodat jiems prieimą. Jie, vat, jie pasiruošia, laukia, jie pastovi, pasiruošia aplinkų čia plavinė ir laukia, kada tik jūs nusižeminsit, kada tik jūs nusižeminsit ir bus pakšt, nasosas toks, bum, ir prisisirbė tokia, ne, šlanga. Ir davai sirbeliuoti jūsų tas energijas. Jie greitai tenai nusirbeliuoja. O paskui jūs jaučiatės kaip tušės maišas. Tai va, kad taip neįvyktų. Kai vyksta negeras įvykis. Jūs viską paliekat, nebėgat, nepanikuojat, nesprendžiat, ne, kažko ten, nu, dingote dokumentai, paaugėt tą piniginį, neisterikuojat, nu, ne, viskas jau pavokta, jau įvyko tas dalykas. O kad jūs verksit, kažką darysit, nesugražins tos piniginės. Tada atsisėdat ramiai. Ir tiesiog susijungiat su savimi. Pramedituot į tą savo situaciją ir pakylat virš visos situacijos. Ir tai yra numenkniekis, palyginus su visu tuo, kas jūs iš tikrųjų esat. Jūs esat kosminė būtybė, kaip jis sako irgi, bažestvinoje. Ta dieviškoji dalelė, mes esame lieji. Ir mus taip suvartė, mus taip nužemino iki tos trečios dimensijos, kad mes jau pamiršom, kas iš tikrųjų mes tokie esam. Kad dėl kiekvieno menkniko mes puolam panikuoti, stresuoti, rėkti ar taškyti savo tą energiją, tai brangia energija. Tai vat jūs taip atsisėdat, nu ką, susitaikau, įvyko jau šitas dalykas. Nu man pavogė tos daiktus ten ar tą. Aišku, ne faina, paskui imsios aišku priemonių. Pranešiu apie tą vagystę, kreipsiuosi ten. Čia jau paskui antras planas. Bet tuo metu, kai vyksta negeras dalykas, kad jums nenusirptų energijos per va šitą įvykį, jums reikia atsisėsti, ramiai atsilošti, pakilti į tą kosmosą, pakilti su savo pasąmonė į tą šviesą su kosminiu kanalu, kur mes turim viršutinį čakrą viršūgalvį. Eiti iki absoliuto. Suprantat, susijungti su savim, su savo avataru, su absoliuto šviesa. Ir viskas čia yra išsprendžiama. Čia tik žaidimas.
Suprantat, paleidžiat šitą situaciją, nu tai įvyko ir viskas, bet turėkit suprast, kad čia jau nu, toks šauktukas, dėl ko taip įvyko, jeigu dar kartą vyks trečią, ketvirtą, penktą, tai jau sakiau, kas tenai. Reikia jau valytis energetiškai stipriai. Bet jeigu vieną kartą nu, atsitinka tokie dalykai, nereikia savęs dabar kaltinti ten, suprantat, nereikia savęs barti ir taip toliau. Įvyko. Tai vat, atsisėdat, susijungėt, kad ir 5-10 minučių, pakelė tą savo pasąmonę į aukštesnius lygmenius, susitaikot su savim ir paleidžiat visą šitą negatyvą. Nes jis jūs neturi paveikti jūsų šviesos. Ir tom lervom, ir visiems siurbėlėm, jūs kai sustiprinat savo šviesą iš vidaus, kai jūs pradedat ekspandinti, išplėsti tą šviesą, jiems jau nebėra šansų prie jūsų prilipti. Jie netgi atšoka ir tie, kurie ten kiti buvo. Nes jūs tuo metu nusprendėt, kad jums reikia sugrįžti save, nes tai įvyko kažkoks nemalonus įvykis ir jis jau sustabdo jūs tą pasąmonę, sako, atsisėsk, mėloji ar mėlasis, ir pabūk su savim. Tu per daug frenetiškai bėgi per gyvenimą ir nekreipi, neduodi savo dėmesio. Ir va dėl to va, įvyko va, tas kažkoks neatidumas, aplaidumas ar dar kažkas. Bet tai yra tik pamokos. Suprantat? Ir kai jūs pasijaučiat vėl iš naujo, ta kosminė nuostabi, didinga, dieviškoji dalelė būtybė, visos tos problemos žemiškos trečios dimensijos nukrenta kaip utelės. Jos yra niekas. Niekis jos yra, mėlėjai. Niekas. Tai va, išmokit va, su savim taip dirbti, išmokit tiesiog susijungti kuo daugiau su savo šviesa, atsiriboti nuo negatyvo. Ir jūs patys pamatysit, kaip universas ir tos visos jėgos aplinkui jūs suktis harmoniją. Ir bus vis mažiau ir mažiau tokių nuostolingų kažkokių tai įvykių, nelaimė ir dar kažko. Sprantat, mėlėjai. Bet jūs negalit gyventi už kitus gyvenimą. Jeigu dabar vat būna tokie dalykai, aš matau, kad žmonės sako, va, mano šeimoje visi griūna, lūžta ir taip toliau, čia kiekvieno yra asmeninė. Tas asmeninis likimas, kiekvienas yra asmeninis kalvis savo prabudimo, savo gyvenimo, savo sielos ir taip toliau, savo programos, kaip kosminė dieviškoji dalelė. Tai va, mėlieji, ir tuom aš tada šiandieninį video norėsiu pabaigti, eisiu su jais smaginsiuosi ir eisiu gal prie jūros ar prie krioklio, eisiu pasivaikščiot ir prisiminkit, kas jūs tokie esat. Ir neleiskit atimti iš jūsų tos svarbios jūsų energijos, kuri yra mūsų motoras ir sveikatai, ir gausai, ir visiems geriems įvykiams, ir klestėjimu. Netiduokit jos tiem visiems sirbeliukam. Tai va, šiandien tokią antrą dalį įrašiau. Vakarykštės tos pakartau, biškį man šitas video nusitraukė kelis kartus. Prisipildo memory ir va, per daug nuotraukų, per daug video, tai va, reikia pratrinti. Taip kad, mylėjai, mylėkit save, supraskit, kokie jūs esat galingi. Išmokit pakilti į tą kitą lygmenį su jūsų pasąmoniu. Išmokit išjausti šitą aukštą energiją. O čia ir yra disciplina ir treniruotės. Tai va, būkit laimingi, sveiki ir galingi.